Sveiki! Ilgai kūrėte savo namų interjero viziją ir priartėjote prie etapo, kuomet metas rinktis grindis, tačiau grindų pasirinkimų variantų labai daug. Tuomet iškyla klausimas, kur dizaineris? Šiandien esame visiškai naujame grindų salone Vilniuje, kad pasidalintume su jumis informaciją, ką turėtumėte žinoti prieš paspaudžiant vadybininkui ranką. Ir šiandien kalbinsiu gilės grindų ekspertą Kariną. Tai dizaineris tikrai čia vietoje. Labai malonu, Daiva, kad pakvietėte mus į savo laidą. Ir labai gerą klausimą pirmą uždavėte, kokias grindis reikia rinktis. Tai iš savo asmeninės patirties visada stengiuosi komunikuoti su klientu, kokius variantus jis svarsto ir ko reikia. Tai vinilinės grindys ir laminatas tai yra plastikas ir nenatūralu. Ąžuolinės grindys tai yra prabanga, natūralumas ir jaukumas namuose. Tad nuo čia ir pradėsime. Labai dažnai sulaukiu iš savo klientų klausimo dėl grindų pažeidimo. Ypatingai gyvenant su mažais vaikais, su augintiniais, su suvaikėjusiais suaugusiais. Kaip su tuo tvarkytis? Nuliūdinsiu visus, nes nepažeidžiamos grindų dangos nėra, braižosi tiek ąžuolinės parketlentės, tiek vinilinės grindys, tiek laminatas. Galbūt ąžuolinės parketlentės yra šiek tiek minkštesnės, kadangi jos yra natūralios. Aš visada klientams rekomenduoju susidėti apsaugas ant tokių kaip kėdžių, tikrai galima, galbūt kažkur kilimus galima susidėti, bet kiekvienas įbrėžimas iš praktikos galiu pasakyti, ąžuolinėse parketlentėse atneša labai daug prisiminimų, tad nereikėtų bijoti pasibraižymų. O jeigu visgi pažeidėm parketą, ką tuomet daryti? Keisti, lupti? Kaip išeiti iš situacijos? Su ąžuoliniu parketu yra tikrai labai paprasta šito klausimu. Jeigu atsitiko bėda namuose, nelaimė, nukrito vaza, puodukas, parketas įskilo ar kažkokios kitos nelaimės, išsipjaunam lentutę, pakeičiam naują ir jau žymių kaip nebūta. Tad tai yra labai paprasta ir tikrai nereikia bijoti ąžuolinių parketlenčių. Labai aktualus klausimas mūsų užsakovams yra, kaip yra montuojamos ąžuolinės parketlentės. Ąžuolinės parketlentės turi du skirtingus montavimo būdus. Tai gali būti klijuojama parketlentė arba su klik sistema. Aš visada rekomenduoju klientams klijuojamas parketlentės, nes jos yra kokybiškesnės. Kodėl? Kadangi parketlentė prisiklijuoja, jų parketas tampa stabilus. Tai reiškia, išvengiame barškėjimų, traškėjimų vaikščiant ir išvengiame atsiradusių tarpų. Su klik sistema jau yra šiek tiek kitaip. Klik sistema tai yra plaukiantis būdas, parketlentės labai paprastai susineria viena į kitą, tačiau dažniausiai atsiranda tarpai ir grindų girgždėjimas. Tai tokie yra pliusai ir minusai, tai visada klientam rekomenduokite klijuojamas parketlentės ir tikrai viskas bus labai gerai. Karina, esu girdėjusi, kad ąžuolines parketlentės galima atnaujinti. Tai reiškia, po 10-15 metų, darant interjero renovaciją, galima turėti visiškai naujas grindis. Papasakokite plačiau apie tai. Tikrai taip. Ne veltui mes ąžuolinės parketlentės vadiname ilgaamžiškomis, todėl kad jas galime atnaujinti. Atnaujinimas yra tikrai labai nesudėtingas, tiesiog yra šlifuojamos grindys, šlifuojama 0,5 mm lamelė, panaikinami visi įdaužimai ir įbrėžimai ir keičiama netgi spalva. Tai reiškia, kad daromės visiškai kapitalinį buto ar namo remontą, keičiam spalvą ir turime visiškai naujas grindis ir su 4 mm lamelė galime tai daryti 5-6 kartus per gyvenimą. Savo kuriamuose interjeruose didelį dėmesį skiriu grindų spalvai. Labai dažnai susiduriu su klientų abejonėmis dėl ąžuolinių grindų ir būtent dėl grindų atspalvio. Papasakok, kokia situacija šiandien dienai. Aš taip pat susiduriu su šia problema. Dažnai klientai ateina pas mumis į saloną ir sako, kad ar turite daugiau atspalvių negu ryža ir geltona. Tai tikrai galiu drąsiai šiai dienai pasakyti, kad esame ąžuolinių parketlenčių gamintojai, kurie turi daugiausiai atspalvių savo salone. Tai turime daugiau negu 100 spalvų. Ir kiekvieną mėnesį dar pasipildome vis po 1 ar 2 spalvas. Na, nežinau. Čia tiek daug gražaus papasakot apie ąžuolines parketlentes.
Tikriausiai kainuoja milijonus. Na, milijono ąžuolinės parketlentės tikrai nekainuoja. Šiai dienai ąžuolinės kokybiškos parketlentės ir vinilinė danga yra labai panašios kainos, tik tai ilgoje perspektyvoje ąžuolinės parketlentės yra atnaujinamos, o vinilinės grindys yra lupamos lauk. Tad ąžuolinės parketlentės gaunasi pigesnės. Karina, į ką užsakovams reikėtų atkreipti dėmesį, renkantis ąžuolines grindis? Klientams reikėtų atkreipti dėmesį į ąžuolo lamelės storį, tai turėtų būti 4 mm ąžuolo lamelė. Taip pat labai svarbu atkreipti dėmesį, koks yra parketlentės pagrindas. Aukščiausias parketlentės pagrindas yra beržo faniera, jinai yra atspari drėgmei ir pritaikyta šildomoms grindims, tad tai yra turbūt labai svarbu. Ir taip pat padengimas. Alyva arba lakas, labai gerai įsigilinti į alyvos arba lako savybės, į jos trūkumus ir pliusus. Tai yra svarbiausi aspektai. Išduokit paslaptį. Tai kokios grindys pas jūs namuose išklotos? Tai žinoma, kad mūsų gamybos ąžuolinės parketlentės. Ir visą šitą mūsų susitikimą aš pasakau iš savo praktikos ir kas yra svarbu ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Karina, noriu labai padėkoti už informatyvų pokalbį ir esu įsitikinusi, kad pasimatysim dar ne kartą. O jums, mielieji, noriu pabrėžti, kad grindis rinktumėtės, kaip ir visą kitą gyvenimą, klausydami savo širdies. Adios! Sveiki! Ilgai kūrėte savo interjero namų viziją? Šitas iškart į failus.